Skaitant tą pranešimą, čia mums buvo ruošti ne taip lengva. Iki šiol pas mus šitą energetikos sritį populiarindavo Olga Rancova, bet jinai išėjo iš mūsų fizikos fakulteto, teorinės fizikos katedra. O daugiau žmonių man nepavyko rasti, todėl teko imti šitą pranešimą ruošti pačiai. Manau, kad mes kažkokį pranešimą pagrindą būsim paruošę ir mano kolegos, kurie ateityje skaitys pranešimų pranešimus, galės jį papildyti. O kadangi aš turiu vilties, kad galbūt jūs pasikviesit kitais metais ir gal dar kitais metais ką nors iš mūsų instituto, tai šitą pranešimą yra prirašyta gana daug žodžių, kad ir kiti žmonės galėtų. Šitą pranešimą pradėsiu tokiu sakiniu iš Rilkės knygos trečioji pramonės revoliucija, kurioje sakoma, kad viduriniuose rytuose yra toks posakis, kad mano senelis, o senelis jodinėjo tramvajų, tėvas važinėjo automobiliu, aš skraidau lėktuvu, o mano anūkas jos kupranugarų. Artimuosiuose rytuose, kaip žinot, yra didžiausi naftos ištekliai. Jau kokia galbūt 20 metų, kaip suprato, kad jie artėja prie pabaigos. O kad jie artėja prie pabaigos, rodo ir tai, kaip augo naftos kainos. Ir o naftos kainos augimas, tarp kitko, ir sąlygoja infliacijos augimą, nes didėjant energetinių išteklių kainai auga ir gaminamos produkcijos sąlygos. Tai pagal Rilkės knygą manoma, kad kažkur 80-mečio gale buvo pasiektas naftos apskritai angliavandenilių išgavimo pikas, maksimumas, ir po to jisai pradėjo mažėti. Todėl natūralu, kad buvo susirūpinta ieškoti kitų energetinių išteklių. Ir vienas iš jų buvo branduolinė energetika, tai jau kuris laikas buvo naudojama, tačiau buvo atsigręžta į termobrandulinė energija. Tai jinai yra generuojama, susiliejant dviems branduoliams. Ir čia gal paskui ir istorijos, dabar nebežiūrėjau. Čia ta mano istorija. Nes buvo pastebėta, kad susiliejant dviems branduoliams, naujai atsiradusio branduolio rimties masė yra mažesnė negu prieš tai reakcijoje dalyvavusių branduolių rimties masė. Šis masių skirtumas pavirsta kinetinė energija, kurią galima būtų ir panaudoti. Tas masių skirtumas vadinamas masės, bent aš prisimenu iš vidurinės dar mokyklos, kad vadinamas masės defektų ir jį pastebėjo 1920 metais britų fizikas Francis Williamas Acton. Reakcijos kūnų kinetinę energiją galima paskaičiuoti ir pagal gerai žinomą Einšteino formulę, kur M yra tas vadinamas masės defektas. Kokio dydžio ta energija galėtų išsiskirti? Čia matome, kad jis sujungia dviem deguonies branduoliams, atsiranda siera 2×16.32 ir išsiskiria 16 megaelektronvoltų energijos. Iš dviejų deuterio branduolių gali atsirasti helis ir 24 megaelektronvoltų energijos. Vienas elektronvoltas tai yra energija, kurią įgyja elektronas, prabėžęs potencialų skirtumą lygų vienam voltui. Nu, šiaip priminu, kad kurio čia kursio dauguma? Trečia visą kursą. O kaip tai atrodytų, jeigu vieną gramą deuterio branduolių, iš vieno gramo deuterio branduolių galėtų būtų pagaminti 160 tūkstančių kilovatvalandžių energijos. Tuo tarpu dalyjantis vienam gramui urano branduolių, jis
yra 10 kartų mažiau, maždaug 16 tūkstančių kilovatvalandžių energijos. 1939 metais Hansas Bethe parodė, kad susiliejimo reakcijos Saulėje ir gelmėse kaip tik tai ir palaiko, generuoja tą energiją, dėl kurios Saulė skleidžia tą mūsų jaučiamą šilumą, ir kad tenai galėtų iš vieno, iš dviejų, būtent taip, kad jungiantis dviem vandenilio atomams, galėtų atsirasti helis, kuris turi tik tai du protonus sudarytas, bet jis yra nestabilus, atsiranda deuteris, išspinduliuojamas, čia su pliusu atrodo, pozitronas ir neutrinas. Deuteris gali dalyvauti tolimesnėse termobranduolinėse reakcijose ir už šitą teorinį parodymą Bethe gavo Nobelio premiją. Ir kadangi branduoliai turi krūvį, ir tas krūvis yra Nobelio ženklo, tai jiems suartinti reikia kažkaip jos pridėti energijos. Reikia jos suartinti iki tokio atstumo, kai pradeda veikti stiprioji sąveika, jinai stipriausiai yra maždaug 10-15 metrų atstumų. Ir tam reikia nugalėti branduolių elektrostatinį pasipriešinimą. Vienas iš būdų šį pasipriešinimą įveikti yra jos stipriai pakaitinti. Iš čia atsirado termobranduolinis sintezės pavadinimas. Jau visų dėmesio čia yra, ačiū tik. Tarp tik labai prasti matos, bet čia būtų tokia sistema. Šiaip bičiuje sakė savas. Jūsų dėdėsiu čia yra pavaizduoti du termobranduolinių reaktorių pavyzdžiai. Kairėje pusėje matome dangaus lopinėlį, kuriame šviečia žvaigždė. Kiekviena žvaigždė tai yra natūralus termobranduolinis reaktorius. Dešinėje pusėje matote taip vadinamo tarptautinio eksperimentinio termobranduolinio reaktoriaus maketą, apie kurį mes vėliau pakalbėsime. Nu, kadangi jūsų pateiktuose klausimuose buvo truputį ir apie tai, kokios ten tos termobranduolinės reakcijos vyksta Saulėje, aš iš interneto atsisiunčiau porą paveikslėlių. Šiame pirmajame paveikslėlėje yra matosi kaip du vandenilio branduoliai, kadangi po to jie turėtų susijungti, tai gražiai parodyti du keliai, atsiranda šitą deuteris, vis prisijungia dar vieną vandenilio atomą, čia įspinduliuojamas kvantas, atsiranda helis 3, du heliai 3, mums sukūrė galų gale alfa dalelė arba kelio branduolį. Jeigu Saulėje būtų daug deuterio ir jungtųsi du deuterio branduoliai, tai Saulė sudegtų per kelias sekundes. Todėl deuterių dviejų jungimo reakcija yra mažai tikėtina, nes Saulė pas mus kiek milijonus metų. Yra, gali Saulėje vykti ir sudėtingesnės termobranduolinės reakcijos, kai tarpinis produktas yra berilis, tai berilis, lytis, ir galiausiai vėl mes turime du helius. Tai kai dalyvauja sunkesni elementai. Dabar, jeigu pažiūrėti termobranduolinės sintezės istoriją, tai reikia pradėti nuo nevaldomos termobranduolinės reakcijos, kuri buvo pirmą kartą, buvo realizuota 1951 metais vandenilinėje bomboje. Šitą reakciją inicijuoja, sukelia prieš tai išprovusi atominė bomba. Tačiau žmogus tokio dalyko negali kontroliuoti. Todėl, bet kaip ir viskas, pirmiausia panaudojo karo reikalams, o paskui jis tikrai susigalvota, kaip galima būtų panaudoti ir taikiems tikslams. Todėl pirmas iš tokių įrenginių yra vadinamas
magnetinė, čia pavaizduota magnetinė gaudyklė. Idėja šitos gaudyklės 1946 metais kilo dviems Didžiosios Britanijos mokslininkams, Thomsonui ir Baumanui. Ir jie pasiūlė plazmą patalpinti ir kaitinti magnetinėme lauke, kurio magnetinės linijos tais galais sutankėja, yra tarsi veidrodis, atsispindi tuos elektringuose, tos turinčios krūvį dalelės, nu ir turėtų jau čia vykti tą reakciją. Tačiau visgi dalis tų dalelių, tų branduolių, tai tuo metu nežinau, ką jie ten tokį naudojo, vis tik taip išėjo lauką ir rezultatai nebuvo geri. Tada buvo pradėta galvoti apie kitus metodus, bet kadangi jis domino inercinis dar metodas, tai va šitai vietoj pakalbėkime apie jį. Iki šiol šitiems darbams, bent jau Europos komisijos pinigų neskyrė. Ir kiek suprantu, Jungtinėse Amerikos valstijose šitie darbai buvo vykdomi. Bet irgi taip, kadangi galingi lazeriai numatyti buvo tobulinami kariniams reikalams, tai dalis mokslininkų galėjo tam tikrą laiką skirti ir panaudoti šitą branduoliniams tyrimams. 62, šitą idėją kilo 62 metais, 72 metais jau žmogus paskelbė straipsnį, kad termobranduliniai sintezai pakaktų 1 kilodžaulio energijos, bet efektyviausia būtų 1 megadžaulio lazeris. Eksperimentą, kaip tą reikalą realizuoti, yra deuterio tričio mišinys, patalpinamas į rutuliuką. Tas rutuliukas, į tą rutuliuką yra nukreipiama iš, pradžioje, tai kiek aš prisimenu, buvo iš 36 pusių nukreipti lazerio spindulį. Tačiau prieš porą dienų Delfijoje pasirodė straipsnis, kad amerikiečiai gyrėsi, pasigyrė, kad jiems pirmą kartą pavyko iš tų rutuliukų išgauti daugiau energijos, negu ją į ją įdėjo lazerinė spinduliuotė. Tai teigiamas, reiškia, veikimo koeficientas. Tačiau tai čia tame darbe nėra atsižvelgta į tai, kiek energijos buvo sunaudota visai tiems lazeriams, aušinti tenai, net buvo tik paskaičiuota, kiek įdėjo, kiek grinai tos reakcijos metu. Ten man teko per Discovery pasižiūrėti vieną laidą, tai aš pamačiau, kokie ten yra pastatai, kaip tie lazeriai yra aušinami ir kaip koks jo aprūpinimas, tai man susidarė įspūdis, kad visas tas įrenginys ne tiek nemažesnis už tą dabartinį termobrandulinį statomą kvadračią. Tai dabar pagrindinė problema yra, kad tame rutuliuke turi būti deuterio tričio mišinys. Ir kai lazerio spinduliuotė iš visų pusių jį išgarina išorinį apvalkalą, vidinis apvalkalas staigiai susitraukia, suslegia ir tada turi įvykti termobranduolinė reakcija. Tačiau, kaip skaičiau amerikiečių, tai dar nepaprastai ten tas tritis su deuteriu. Dar pasirodo atšaldytas iki kieto kūno, iki kieto būsenos. Nu, tai dar reikia pakankamai energijos, kad tą pagaminti. Tokį turiu ką pagaminti. Bet pagrindinė problema vis tik tai čia yra, kad ta labai aukšti reikalavimai yra to turiuko simetriškumai. Nes jeigu jis nebus idealios simetrinės formos, tai tada visa tas slegianti smūginė banga nueis pro šalį. Tai įdomu, tačiau yra įdomu tai, kad dabar prasidėjus Europos Sąjunga, kas 7 metai planuoja savo biudžetą, kuris tame tarpe ne tik tai mūsų struktūrinių fondų pavidalu, bet ir moksliniams tyrimams. Ir dabar naujoje programoje Horizont, Euroatom skyrių yra numatyti pinigai ir inerciniam metodui. O jeigu pinigai yra, tai tada mokslininkai ir dirba. Dabar, kadangi jau tas mano minėtas
magnetinė gaudyklė pasirodė nelabai efektyvi. Taip tik buvo mūsų mokslininkams kilo idėja, o jeigu jau jinai yra per galus išlėkė tos dar tie branduliai, o paimti ir susukti va į tokį liestainį. Būtent jiems kilo ta idėja. O čia yra, kur mums ateity rinkės, kad mes susikalbėtume, reikia terminų žinoti. Tai va čia yra parodyta, kaip yra magnetiniai laukai. Vienas laukas va čia apvijose yra toroidinis, o kitas laukas yra koloidinis. Ir dabar šito riestainio yra mažasis spindulys, ir va jeigu nuo centro į pakraštį bus didysis spindulys. Nu ir pirmas tokio toro pritaikymas buvo 50 metais, sugalvojo šitą dalyką Lymanas Spitzeris Princetono plazmos fizikos laboratorijoje. 1951 metais buvo pastatytas pirmasis įrenginys. Pavadinimas kilo nuo žodžio stela, tai yra žvaigždžių toras. Jis buvo, reikia pasakyti, kad darbai šitoje srityje intensyviai vyko maždaug nuo 50-ųjų iki 60-ųjų metų, nu gal kažkiek iki 70-ųjų, tačiau apie 70-uosius metus šitas stelaratorius, šitas įrenginys prarado populiarumą, nes jis nukonkuravo naujai atsiradęs tokamakas. Tačiau reikia pasakyti, kad apie 1990-uosius metus šitą idėją vėl atgimė, buvo pastatyta naujų įrenginių, patys didžiausi, su kuriuo čia va, Kauno energetikos institutas daug bendradarbiauja, Lietuvos energetikos institutas, tai tas Wendelstein Vokietijoje, Jungtinės Amerikos valstijos yra Helical Symmetric Experiment, ir Large Helical Device yra Japonijoje, Japonai šitai srity labai daug dirba. Dabar skirtingai nuo to, ką matom, šitam įrenginė plazmos sukimas į ratus sukuria išoriniai magnetiniai laukai. Tai tas, kurį rodžio, toroidinis ir koloidinis. Bet kadangi dalelės magnetinio elektronai pagal, net branduliai šiuo atveju sukasi pagal apie magnetinės linijas, tai jie paprastai eina dėl to vadinamo padangos efekto į pakraščius. Nu ir kad kompensuoti šitą dalyką, jis jau yra taip sukestas. Ir dabar čia yra dar toks ir paveikslėlis, kuriame matosi iš tikrųjų du tie žiedai, čia ruošiamas. Nu, tokį yra daug, tokį demonstruoja. Ir jie po to bus sujungti, ir čia yra Wendelsteino šito reaktoriaus. Nu, kažkokio tai etapė šitas paveikslėlis padarytas. Dabar simetrijos mažojo apskritimo atžvilgių nebuvimas, plazmos išlaikymas ties centrų stelaratoje turėjo daro sudėtingų uždavinių. Ir manoma, kad būtent dėl vat, to, kaip ten aš rodžiau prieš tai pavyzdėlį, kad aukštindžiami, galų galę nesiplošo šitą plazmą į sienelės, tai jis būtent manoma, kad to laikotarpis ir neišlaikė konkurenciją su tokamakais. Įdomu tai, kad stelaratoriai gali dirbti nuolatiniu režimu, kas irgi yra privalomas, tuo tarpu tokamakai dirba impulsiniam režime. Ir dabar jau horizonto programoje yra skiriama lėšų ir stelaratoriams. Dabar apie tokamakos. Tokamako teorinis pagrindus padėjo Tamas ir Sakarovas 50-51 metais. Eksperimentinis darbas prasidėjo 56-aisiais Kurčatovo atominės instituto Maskvoje, vadovaujant čia atominės energijos institutas Maskvoje, vadovaujant Levui Artsimovičiui. Tokamakas apjungė mažos energijos magnetinės gaudyklės įrenginį su mažos energijos stelaratoriu. Jame, kaip ir stelaratoriuje, yra uždėtos dujos, tai yra ir tiek toroidinis magnetinis laukas, tiek ir koloidinis magnetinis laukas.
ir apie paviršių tokomako ir jomis teka srovė, sukurdama magnetinį lauką. Tačiau plazmos išlaikymo tokomako viduje strategija yra visiškai kitokia. Dalelių dreifui to tokamako viduje pašalinti buvo paleista stipri elektros srovė per pačią plazmą, kuri plazmą ir kaitindavo ir jo sukurtas laukas prispaudavo branduolius prie to toro centro. Centro tai jau to toro, čia taip to riestainio, būtent tam, kur toro, pačiam ne centro nuo apskritimo, bet prie mažojo apskritimo tenai toje vietoje, prie to centro. Ir jau šitą išorinis, tačiau yra pridėtas dar išorinis poloidinis laukas, bet jo paskirtis yra visiškai kita, jo paskirtis yra kovoti su plazmos nestabilumais. Yra naudojamas toks plazmos išlaikymo efektyvumo parametras Q, kurį paskui ir ateitį paminėsiu. Tai jis yra santykis tarp išorinio magnetinio, tarp išorinio stabilizuojančio magnetinio lauko su plazmos tekančio srovės sukuriamo magnetinio lauko gradiento santykiu. Ir čia A yra mažasis spindulys ir didysis spindulys. Ir kad plazma būtų efektingai išlaikoma, šitas parametras Q turi būti didesnis už vienį. Nu, dar čia apie tokį automobilio kameros efektą reikėtų pašnekėti, nes žinote, kad jūs pučiat kamerą, automobilio kamerą, tai jinai pučiasi didžio į išorę, tai yra į išorę stipriau negu į centrą, negu į vidurį. Tai, bet kadangi guma elastinga, tai gali pasiplėsti. Tuo tarpu pats tokamakas yra kietas įrenginys ir šito nėra. Jis niekur ten nesipučiame. Ir kad išlaikytų tą spaudimą, yra pridedama dar viena gyja išilgai toro. Pridedama dar apie išorę dar vieną koloidinę gyją. Dabar reikia pašnekėti ir apie sąlygas, kuriomis galėtų vykti termobrandulinė reakcija. Tai labai žinomas yra vadinamas Lawson. Lawson rašosi, bet man išaiškino, kad reikia tarti Lawsonas. Kad tam, kad termobrandulinė reakcija vyktų, reikalinga, kad dalelių tankio ir plazmos išlaikymo trukmės sandauga būtų lygi. Va čia temperatūra T, B sigma yra termobrandulinės reakcijos sparta, alfa dalelių energija, nu ir dar vienas narys, kuris aprašo energijos nuostolius. Ne, bet ateityje aš jau truputį pasakysiu, tie energijos nuostoliai pagrinde vyksta dėl stabdomosios spinduliuotės. Nu ir jis nustatė, kad deuterio tričio plazma, jeigu šitas N-tau, nu šitai parašiau, bet N-tau būtų maždaug 10-20 sekundės iš kubinio metro. Šiuo tam tikra painava yra, bet jūs man atlesit, vietomis aš naudoju kubinius centimetrus, nu apskritai centimetrus, vietomis nebe kubinius metrus, bet reikia padauginti 10-6 arba šiai padalinti 10-6 metai, būtų 10-14 sekundė kubiniam centimetre. Nu, čia nesunku yra persidėsti. Nu, ir čia dar tokis yra paveikslėlis, kurį visi labai mėgsta. Man tai nelabai patinka, bet visi reikėtų parodyti. Čia ant mikrašės yra parodyta ne temperatūra, arba kilo elektronvoltais. Nes čia vienas arba kablelis arba 10, arba milijonais Celsijaus laipsnių. Tai va, tai pagal Lawsono kriterijų, vat, turėtų būti apie 100 milijonų. Važiuojam, tankis čia yra centimetrai, tai apie 10-14 ir dar būtų našumas, kad būtų tas idėjim. Tai, nu, tai va čia, kaip pasižiūrėti. Nu, čia yra visokie renginiai, ir lazerinis, ir magnetinis, nu, toks paveikslėlis. Dabar 1956 metais buvo pastatytas pirmasis tokamakas Kučiatovo atominės energijos institute Maskvoje.
jisai, čia aš priklausau apie tą našumą, nu, ne, apskritai, va, kaip čia pasakyti, at būtent su tais tokamakais, kurie buvo Maskvoje, 1989-83 metais mums teko kažkaip bendradarbiauti. Tai buvo pirmas mūsų susidūrimas su tuo. Ir jie pastebėjo, dar, kad susidūrė dar su viena problema. Pagrindinė problema buvo ta, kad plazma mūsų temperatūra nedidėjo. Kiek ten beidėtų tos energijos, jinai nedidėjo. Priešingai, jinai stipriai švyti. Ir tuo metu reikėjo pasiaiškinti, kokia ta priežastis. Tai pasižiūrėjo, pasiėmė su spektrografą ir nustatė, kad ten labai švyti silicio jonai. Daugiakrūviai silicio jonai. Nes pirmajame tokamake, manant, kad jo porcelianas labai atspari karščiui temperatūrai, karščiui medžiaga ir buvo padengtos sienelės porceliano. Kadangi stipriai švyti, tai nutarėjo padaryti plieninius. Tarp kitko tai buvo gana neblogas sprendimas, kaip aš atsimenu tais laikais, kad buvo daug geriau, tačiau pasirodė kitos priemaišos – degunės, anglės, geležies, nihilio ir chromo. Tada įdėjo į tą kamerą diafragmą, tai kaip jis yra tasai jau vidus, nu, padarė diafragmą, vidurį skilutė ir tokiu būdu visi branduoliai, kurie nukrypsta nuo to centro, yra sugeriami diafragmos, o plazma jau priversta judėti grinai per pačiam centre. Dalis vandenilio prilipdavo prie diafragmos to senelių. Nu, bet čia ne problema. Eksperimentų metu atsargas vandenilio papildydavo. Pagaliau, kurie šį metą, 62 metais, to ką matė TM2, pavyko pasiekti, kad plazma buvo stabili visą išlydžio laiką, o išlaikymo parametras Q buvo lygus 8. Tais laikais tai buvo didžiulis pasiekimas. Ir vat kaip tik tai dėl to, panašiai tuo metu, jie buvo persiorientuojama nuo stelaratorių prie to pamakų, nes rezultatai buvo žymiai geresni. Termobranduolinė reakcija vykti pagal Lawsono kriterijų reikalinga maždaug 100 milijonų laipsnių temperatūrą, kaip aš ten jums ir baksnojau, ir jai pasiekti vien tik elektros rodės nepakanka. Reikalas tas, kad didėjant plazmos temperatūrai, sparčiai didėja plazmos varža. Pagaldžiau Lorenzo dėsnį iš plazmos, kurie teka į stiprumo srovė, išsiskiria šilumos kiekis Q, lygus srovė stiprumo kvadratui, padaugta iš varžos ir iš laiko. Pasirodė, kad šilumos nuostoliai auga netgi taida, kai plazmoje nėra jokių priemaišų. Priežastis yra ta, kad kadangi nebranduoliai įdedami į plazmą, įvedami į plazmą, o atomai. O atomai turi elektronus. Pakilus temperatūrai, atomai yra ionizuojami, atsiranda elektronų ir branduolių mišinys, o plazma yra kvazineutralus darinys sudarytas iš elektronų ir branduolių, ir jonų, tai bendru atveju. Ir jie spinduliuoja rentgenus spindulius. Tai padenamoja stabdomoja spinduliuoti. Tai atsitinka ties 20 milijonų kelvinų laipsnių temperatūra. Stabdomoja spinduliuoti yra toks dalykas, kai elektronai išlėto yra traukiami tolydiniam spektre. Nu, tai yra, jūs žinot, yra diskretinis spektras. Atomo fizika mokytis yra. Yra diskretinis atomo spektras ir yra kontinuumas, tolydinis spektras. Ir kaip tolydinis spektrų pamažu jisai artėja prie pradulio ir elektriniam lauke būtent lėtėjantis arba lėtėjantis, bet čia bus greitėjantis absorbus, lėtėjantis elektronai išspinduliuoja energiją, kurie
ir yra ta elektromagnetinė spinduliuotė. Tai yra stabdomoji spinduliuotė. Radiaciniams nuostoliams įvertinti, aš jį gal taip labai aukštai surašiau, žiūriu visai palubėse. Dėl stabdomosios spinduliuotės, radiciniai nuostoliai plazmoje yra dėl stabdomosios spinduliuotės, sinchrotroninės spinduliuotės ir diskretinės spektro spinduliuotės. Nu, čia jau keletą formulių, kurios gal ne tiek labai įdomios, tačiau jos vis tik tai yra naudojamos kaip nuostoliams įvertinti. Tai yra stabdomoji spinduliuotės intensyvumas yra užrašomas va tokia formulė, sinchrotroninės va tokia, diskretinio spektro spinduliuotė, kaip žinoma, čia pas sigma yra sužadinimo, sužadinimo elektronais spartos koeficientas, kuris gaunamas sužadinimo skerspyvį, sudedukimas pagal elektronų pasiskirstymą pagal greičius. Nu, plazmoje laikoma, kad yra elektronai pasiskirstę pagal Maxwell'o formulę. Yra šiokį tokį nukreipimą, bet nėra didelį, galima tą įvertinti. Ir šita toliau yra dar čia spinduliuotė sužadinimo gesinimas ir gyvavimo trukmė nustatyti. Skerspyvis tai yra tas pats, kas tikimybė, tik tai skerspyvis yra tikimybė padalinta iš elektronų srauto tankų. Čia temperatūra yra elektronų voltais. Pasirodo, kad didžiausias stabdomosios spinduliuotės intensyvumas yra rentgeno bangų ilgių diapazone, srityje. Šios srities spinduliuotai plazma yra skaidri. Tai yra rentgeno spindulių plazma nesugeria. Ir tai yra rimta problema. Ką mes bedarytume, yra visiems paliks plazmą. Tuo tarpu sinchrotroninė spinduliuotė intensyviausia yra infraraudonojoje ir radio bangų srityje. Šitas bangos plazma gerai sugeria, tai sakant, jį yra neskaidri. Ir todėl ją galima įvertinti modeliavime, įvertinimuose galima neatsižvelgti. Apskritai šiuo metu tas termobrandolinės reakcijos įvardymas teorinė prasme iš esmės yra išspręstas, tai yra daugiau technologinės problemų sprendžiamas. Tačiau yra vienas dalykas, su kuriuo vis tik tai jokios technologijos ir teorijos pagal kas nesusidoroja, tai yra plazmos nestabilumai. Plazmos, jie buvo pastebėti. Ir apskritai vat šiuo metu teoretikai, kurie dirba toje srityje, daugiausiai pastangų ir padeda modeliuodami, stengiamasi sumodeliuoti, stengiamasi suprasti tas priežastis. Tai šita, bet plazmos nestabilumai buvo pastebėti iki nuo pat pirmųjų eksperimentų. Tai yra būsena, kai dėl nestabilumo plazma nutrūkdavo, tarsi išnykdavo, buvo pavadinta plazmos trūkiu. Jo metu plazma ryškiai sušvinta, ji tam pakrenta iki nulio, plazma bloškiasi į diafragmą ir to pamako senėlės. Nušvitimas trunka apie 0,1 sekundės. Ir įdomu tai, kad šitas trūkis buvo panaudotas plazmos temperatūrai termalizuoti. Plazmos nestabilumo atsiradimo yra labai svarbus. Yra magneto hidrodinaminės nestabilumas, nes nėra ten ta plazma taip labai tanki, tačiau vis tik tai šitie reiškiniai pasireiškia, nes plazma elgiasi kaip skystis magnetinėme lauke. Dabar, norint pakelti plazmos temperatūrą, buvo įvairių pasiūlymų, tačiau efektyviausias būdas pasirodė greitų neutralių vandenilio atomų plokštelio, aš nesugalvojau kito žodžio, parašiau injektavimas į plazmą. Kodėl dabar reikia būtent neutralius atomus? Todėl, kad plazma yra turinti elektrinį lauką sistemą ir jinai krūvininkų prie tavęs tiesiog neprisileidžia. Tai, o neutralūs atomai lengvai praeina, iš idėjos plazma, tai tik tiek praleidžia prasiskerti, verti, taip pat damas
paviršinis skin efektas tenai, bet tai neišeitis, mums reikia, kad jinai prasiskverbtų į patį centrą, tai tam dalykui yra naudojami neutralūs vandenilio atomo pliaušteliai. Į tiem papliuvę į plazmą neutralūs atomai, didelės energijos, susidurs su branduliais ir elektronais, jie ten jonizuosis, tokiu būdu apsikeis energiją ir plazmos temperatūra padidės. Šitą, tačiau šitą progą galiu dar pasakyti, kad tai nepakels iki 150 milijonų laipsnių, kad reikėtų eksperimentiniam termoniam branduliniam reaktoriu. Ir šiuo metu yra galvojama, kad gal būtų galima panaudoti cezio. Cezis yra turintis 56. Jo branduolio krūvis yra 56. Ir tada žymiai daugiau energijos, nes energija B kvadratų. Tai va, tai tarp kitko, tai ką aš prisiminėjau ir iš karto pasakiau. Nu, dabar galim pasižiūrėti, kokį va to pamatą T3, va būtent šitą vietą mums ir teko visu šitų truputį padalyvauti. Tai va, tokiam tai buvo dalelių tankis 5-10-19 kubinį metrą, srovė 120 kiloamperų, magnetinio lauko stipris 3,7 teslos, išlaikymo trukmė 1,1 sekundės, temperatūra buvo pasiekiama iki 8 milijonų laipsnių. Tai čia, man atrodo, elektroninė, čia yra jonų temperatūra. Tuo metu, tai buvo 1990 metai, kai mes dalyvavom, tai buvo iš tikrųjų tas laikotarpis, kai buvo stengiamas įsiaiškinti, kokie ten procesai vyksta, kas ten darosi. Ir norint pažiūrėti, kaip ten priemaišos, kurios išmušamos iš sienelių elgesi toje plazmoje, buvo nutarta injektuoti būtent tokias priemaišas, kurių natūraliai iš sienelių plazmoje nepasigamino. Tai tos tai tam buvo specialiai įpurškiami, injektuojami, kaip čia pasakyti, ne kalio chlorido dalelės. Nes nei kalio, nei chloro iš sienelių plazmą neišmuša. Tai mes tuo metu atlikinėjome daugiakrūvio kalio ir chloro jonų įvairius spektroskopinių parametrų skaičiavimus, tokių kaip bangų ilgiai spinduliavimo, tikimybės. Ten buvo dar modeliuojama, kaip jas panaudoti pagal linijų įvairių intensyvų santykius, kaip čia galbūt padaryti termometrą temperatūrą ir matuoti, tiksliau pagal tų santykių priklausomybę nuo temperatūros, kaip galima būtų nustatyti jonų tankį ir panašius dalykus. Na ir dar papildomai, aš čia nepraplėčiau, būtent tai plazma yra ta kaitinama ir radio bangomis. O dabar galime mes susipažinti su tarptautiniu termobranduliniu, eksperimentiniu termobranduliniu reakcijų sandara. ITER jisai vadinasi. ITER graikiškai reiškia kelias. International Thermonuclear Experimental Reactor. Čia va taip reaktor, tai aš čia taip ištariau šitą. Tai nu, ir kitoje skaidrėje bus parodyta jo parametrai įvairūs, o čia dabar tik tai pasivežėjimu, kaip atrodo jau čia ta struktūra. Čia yra pagrindinis solenoidas, aš irgi galvojau, kad čia pavadinti tą pagrindinę ritę, kurią tą toroidinį lauką. Toliau čia yra, iš išorės yra, kaip jis pavadinę, kriostatus, arba tai išorinė sienelė. Tai, kuri yra aušinama, atšaldoma iki minus 200 laipsnių temperatūros, kad palaikytų superlaidaus tų laidininkų darbinę temperatūrą. Tai mes prantu, kodėl jinai minus 269, kai aušinami vėsinama tik tai iki 200. Toliau yra vakuuminis indas, va čia tas vakuuminis indas, kurio sienelėse yra, jis yra padengtas. Iš pradžių jisai buvo, nu, kadangi tas
visi tie elementai labai suorganizuojasi, daug energijos nauda, taip pat panaudosime, tai buvo suplanuota, panaudosime pačius lengviausius. Na ir buvo sugalvota panaudoti, ne to suplanuota, tai panaudoti berilio anglies keramiką. Tačiau pasirodė, kad tas keramika yra toks gana purus ir labai stipriai absorbuoja, sugeria lietuviškai, sugeria tuos plazmos dalelės. Nu, kas yra plazmoje, branduolis deuterio tričio. Ir tai atrodo, tai sugeria, bet kai efektyviai sugerimas vyksta, tai laiks nuo laiko tas sieneles reikia keisti. Tai irgi papildomos sąnaudos, todėl galiausiai buvo prieita tokios išvados, kad geriausia būtų panaudoti šį čia volframą. Vėl tą patį sunkųjį, volframą, kad ką darysi. Toliau yra toroidinio ekoloidinį lauką kuriančios rytės. Čia viena, čia kita. Na ir yra tokia vieta, kuri iš pat pradžių pirmuose reaktoriuose, to kamakose nebuvo, bet tai yra divertorius, tai yra vienintelė vieta, kur plazmai leidžiama dėstis sąmoningai, čia man atrodo taip ir parašyta, kur sąmoningai leidžiama dėstis su senelėmis. Ir tokiu būdu, čia yra ateina šalinami reakcijos produktai, tai, kaip žinau, tas produktas yra helis. Helis ir šita, tai helis, jie maišos daugiau tų gajonai ir šita vieta yra, jau turėtų šita šiluma, kuri čia yra, turėtų būti panaudota energijai gaminti. Tai dabar statomas Prancūzijos pietuose, Kadarače apylinkėse, užima maždaug 42 hektarų plotą. Aš to veikslėlio, kuriame kokioje stadijoje yra ta statyba, jums negaliu pasakyti, tačiau aš žinau, kad administracinis pastatas yra pastatytas ir visai neseniai skaičiau. Jūs svetainėje yra padėtos dvi pagrindo plokštės ir šiuo metu dedama trečia. Reikia turėti omeny, kad Prancūzijos pietuose nėra seismiškai nepavojingas rajonas, todėl, kad tai tam tos plokštės yra ypatingas, joms skiriamas ypatingas dėmesys. Statybos pradžia buvo 2006 metų 11.21, o va čia tos knygelės, kur aš va čia atnešiau, čia buvo mūsų pirmieji žingsniai įsijungiant į šitos projektus ir Vilniuje globojant prezidento Adamkaus žmonai Adamkienė, mes organizavome parodą. Tam tikslui buvo išversta į lietuvių kalbą visas aprašymas. Nu ir paroda buvo skirta moksleiviams, bet jūs jau esate šiek tiek jaunesni, jums turbūt neteko į ją dalyvauti. Tai buvo, kaip matote, kažkur tai prieš 12 metų. Dabar pagal projektą pabaiga turėjo būti 2017 metai. Tačiau pasirodė, kad netaip greitai pasaka sekama, netaip greitai darbas dirbamas, kaip pasaka sekama, ir ji yra pabaiga pavėlinta 10 metų. Kainuos apie 13,5 milijardų eurų, bet kainuos, bus būsimasis laikas. Iš tikrųjų, kiek per tą laiką kainuos, tai yra sunku pasakyti, bent aš negaliu tos skaičius pasakyti. 45% dengia Europos Sąjungą ir po 9 jungtinės valstijos – Indija, Japonija, Kinija, Pietų Korėja ir Rusija. Tarp kitko, parenkant šitos statybos vietą, vyko didelė konkurencija tarp Europos Sąjungos ir Japonijos. Japonai norėjo, kad pas juos būtų statomas pirmasis eksperimentinis renginys reaktorius. Tačiau norint juos numaldyti, nevertų numaldyti kaip vaik. Tai jiems yra suplanuota, kad jie statys demonstracinį termobranulinį eksperimentinį reaktorių, kuris vadinasi DEMO. Reaktorius galingumas turėtų būti apie 500 MW, bet tai yra realus, iš tikrųjų bus gaunama šiek tiek energijos,
termobranduolinė reakcija dėl elektrolitričio jungimasis, temperatūra apie 150 milijonų laipsnių. Kai kur yra Celsijus, bet kai milijonais matuoja, tai ar čia Celsijus ar Kelvinas, jau skirtumo didelio nėra. Vakuuminė kamera, kurią aš ten jums parodžiu, yra vidinis diametras 6,5 metrų, išorinis 19,4. Svoris turėtų, nu, tai planuojama, nuo 390 iki 430 tonų. Kameros vidinės sienelės bus padengtos 5 mm volframo plokštėmis, 440 plokščių. Magnetai, centrinis solenoidas iš superlaidaus niobio alavo lydinio, jis praleis 46 kiloamperų svorį ir sukurs 2,5 teslos magnetinį lauką. Iš šio aušinimo sistema 3800 tonų vidinčio plieno struktūra, buvo veikianti vakuuminė kamera ir superlaidžius elektromagnetus. Pagaminta šiluma bus išnešama vandeniu užpildytais vamzdžiais, kurių ilgis apie 5 km. Generatorius išgaus alfa dalelių energiją, šalins alfa dalelės ir plienušas. Dar čia kažką bokas jums pasakyti. Dabar apie diagnostiką reikia pažnekėti dar. Nu, kadangi čia vis tik eksperimentinis termobranduolinis reaktorius, tai jis būtent bus ir naudojamas tam, kad būtų suprasta, kaip ten viskas vyksta. Ir tam, kad suprastume, kas ten vyksta, tai reikia kažkokių tai modernių, sudėtingų matavimo sistemų, kurios bendru pavadinimu ir vadinama diagnostika. Nu, diagnostika tai dievo, nes čia bus apie 50 diagnostikų padaryta. Europos laboratorijos plėtoja įvairių plazmos savybių stebėjimo diagnostikas, pradedant nuo temperatūros plazmos centre, stebėjimų galingais lazeriais, baigiant priemaišų kiekių susidarimo vietų plazmos stebėjimų. Ši gauta informacija bus naudojama, kuriant naujas bus. Yra naudojama, žmonės yra padirbėję, kuriant naujas kompiuterinės programas, sudarančias sąlygas prognozuoti įrangos veikimą, užtikrins, kad jis veiktų būtent taip, kaip tikėtasi. Bet čia yra, matau, aprūpintas iteratorius 50 diagnostinių sistemų, dauguma jų skirtos įrenginio darbų kontroliuoti. Elektronų temperatūrai matuoti bus naudojama lazerinės spinduliuotės sklaida elektronai, taip vadinamoji Thomsono sklaida. Taip pat yra šiuo metu, aš kažkaip čia neskiriu daugiau, bet šiuo metu yra veikiantis toks jet įrenginys Kalėme, Didžiojoje Britanijoje, Joint European Thorns. Jis eksploatuojamas daug metų, jame ir buvo pirmą kartą gauta nepastovė, nu, stabiliai plazma, nesibloškinti sienėles ir taip toliau, degė, kaip jis sako, manai. Tai buvo kažkur apie 1988 metus, po kurio iš principo jau buvo pavyko įvaldyti tą termobranduolinę, apvaldyti tą termobranduolinę plazmą. Ir prisimenu, kad maždaug kokie 15 metų buvo sunykęs tas domėjimasis. Žinau, kad mes irgi visiškai jau jokių tenai teorijų skaičiavimų tam dalykų nepadarėme. Tačiau, kadangi, kaip jau minėjau, ateina laikai, kai anūkai jodinės kupranugarių, nebuvo vėl susidomėta ir ieškota naujų energijos šaltinių ir vėl buvo atsigręžta į termobranduolinę reakciją, kuri šiaip paėmus yra, lyginant su branduolinė energetika, tai saugi ir nekenksminga, radioaktyvumas yra nedidelis, tie neutronai, kurie išsiskiria vykstant deuterio ir tričio jungimuisi, jie, tarp kitko, bus naudojami tam ličiui, kuris yra sienelės, vėl paversti tričiu, ir susidaro neilgamžiai radioaktyvus junginiai, branduoliai, nu, radioaktyvus branduoliai, todėl jinai
laikoma, kad čia labai perspektyvos dalykas. Ir dar daugiau, kadangi kūro ištekliai, lyginant su branduolinėms elektrinėms reikalingų uranų, yra neriboti, yra vandenynai. Čia vat, jums aš neku, per daug tas motyvus, kurie pateikimi visuomenėje, kad jinai skirti tuos didelius pinigus, kad čia yra iš tikrųjų labai geras dalykas ir kad mokslininkams reikia juos duoti ir tegu jie tik tai daro ir kuo greičiau. Čia dar suradau, čia mes prieš trejetą ketvirtą metų turėjome irgi tokius lėšų skirtas struktūrinių fondų lėšų mokymas. Čia aš iš vieno įsidėjau tą direktorių, kad jūs matytumėt, bet kadangi čia dar tuo metu mes perėta prie Wolframo padengimo vidinės pirmosios sienelės padengimo, dar tuo metu buvo deguonis, iš šitą anglės, taip pat čia tas mokslininkas, kuris darė pranešimą, būtent jie modeliavo anglį ir kaip čia tam diversoriai, tos priemaišos, kaip čia maždaug atrodė, čia pagrindinė plazma, čia ta sienelė, va čia kur ką pašalins. Tai bet tokie dar paveikslėliai. Dabar dar tokių irgi vienų rimtų, tai koks yra tas ITER bendras tikslas. Niekas nesitiki, kad ITER gamins jau elektros energiją. Tai yra daugiau toks strateginis tikslas atskleisti mokslinės ir techninės termobranduolinės energijos naudojimo taikiems tikslams galimybės. Šitą projektą, kur Europos, dabar, kaip matyti, ten dalyvauja 7 šalys, Europos Sąjunga ir dar iš visų kitų žemynų. Tai aš jau šiandien neišvardinu, neprisimenu visų taip greitai. Tai Europoje šitą PITER projektą koordinuoja ir įgyvendina Europos komisija pagal Euroatom sutartį. Dabar technologinės programas koordinuoja, tai yra tokia European Fusion Development Agreement, kuris buvo 97-13 metų laikotarpiu, o nuo 2014-20 metų jis dabar gavo kitą pavadinimą – Eurofusion. Ir jų tikslai šitų abiejų buvo kartu eksploatuoti tą JET, Joint European Torus įrenginį. Ir ten buvo turbūt įpridėta galėjo, man teko lankytis tam džete. Tuo metu buvo rodė, kaip robotas keičia vidinės sienelės tas plokštas. Kaip žinote, berilis yra labai naudingas ir ten žmonėms tiesiog žmonės negali dirbti. Tai dabar, kai yra jau, jis yra pakeistos tos sienelės, čia buvo per metus laiko sustabdytos, jau eksperimentai nevyko, tas sienelės pakeitė Wolframo plokštelėmis šitą ir jau praėjusių metų gale jis pradėjo veikti. Tai yra, jis pagal visi savo diagnostikas ir aprūpinimą yra visi labai panašus į numatomą pastatyti ITER reaktorių. Tik tiek, kad jis yra mažesnis, gerokai mažesnis, 5 kartus ar 5 kartų, jis yra mažesnis. Toliau vykdyti mokslinius ir technologinius tyrimus, kad mes kiek čia galėjom prisiglaudėm prie tų mokslinių, technologinius, šiaip tai kažkada iš pat pradžio apie 2006 metus aš ten buvau taip įsijungus, rašiau laiškus, ir fizikos ir puslankį fizikos instituto mokslininkams ir agitavau juos prisidėti šitą, tačiau jie nesusidomėjo, nors iš tikrųjų kažkokius tai paslaidininkų ten ir kitokius tyrimus daro. Bendrai naudoti mokslinės laboratorijas, tai yra koordinuoti darbus, nes dauguma tų eksperimentinių tyrimų yra brangus, ir jie paprastai apjungiami mokslininkai, ir užtikrinti ir tyrėjų ir mobilumą ir mokymą, kad jie galėtų gal važiuoti į tas laboratorijas, vykdyti tuos pačius ir kartu eksploatuoti. ITER, o vėliau ir temų, nes jau apie ITER tokių planų gana nedaug programų yra,
jau daugiau yra orientuojamas į demo kreipiamas, nes tas demo po 10 metų irgi turėtų būti pradedama statyti. Bus Europos Sąjungos ir asocijuotų valstybių bendrų pastangų įdėlis. Tai va, nu, čia pavienės valstybės nieko reikšmingo negalėtų padaryti. Lietuvoje, kaip čia mes dalyvaujame, Lietuvoje sudalyvavimu yra sukurta tokia asociacija Euratom Levy iš Vilniaus universiteto ir Lietuvos energetikos instituto mokslininkų. Euratom Levy yra pasirašusi bendradarbiavimo sutartį su ERDA ir dalyvauja Euratom projekte. Dabar turiu pasakyti, kaip teorijos fizikos ir astronomijos instituto mokslininkai yra teoretikai, taip ir Levy dalyvaujantys mokslininkai yra teoretikai. Vadovaujami direktoriaus Užkovo, kadangi jis yra matematikas, tai jie labai daug atlieka modeliavimo ir pagrinde bendradarbiauja, iki šiol jie bendradarbiaudavo su Wendelstein stelaratoriaus mokslininkais. Nu, čia tik tai važiai galiu parodyti, kad norint teoriškai modeliuoti pačią plazmą, reikia spręsti Boltzmano kinetinę lygtį. Nu, tokio pavidalo, kurie yra 7 kintamųjų funkcija, laiko, 3 erdvinių ir 3 greičio projekcijų, kartais nežinau, tiesiog kiek į momentų, čia nuo formuluotės, ir jo tai yra jos vidinis kvantinis skaičius. Ir šioje funkcijoje yra visa detali informacija, kad kadangi tų dalelių yra be galo toks, tai čia niekas tiksliai nesisprendžia, nu ir tada žmonės naudoja modeliavimą. Modeliuoja, atvarėtum šitą. Tik noriu pasakyti, kad mūsų institute teorinės fizikos tokie plazmos modeliavimo darbai yra nevykdomi, nes tam reikia, programos yra labai sudėtingos, jos tam buvo, dabar Japonijoje veikia superkompiuteris, buvo tas chemijos kitas superkompiuteris, jau atidirbo savo laiką ir yra išmontuotas. Ir tam yra atskira mokykla, atskira teorija, nu, atskiri, yra tam, norint kažką padaryti, reikia turėti ir tradicijas, atšėti, neteisti, pagrindus, turi būti kažkokie, juk kiekvienas jaunas žmogus, kuris pradeda, jis aišku, sužino tas detalės, tačiau visuomet jau startuoja nuo prieš tai buvusių mokslininkų pečių, kitaip nebūtų progreso. Tai šitą dalyką, tai čia yra va toks dar vienas integralas va šitas, jis vadinamas dūžių integralas, kuriame atsižvelgiama į tuotosios būsenos dalelių pasikeitimą dėl dūžių su kitomis plazmos dalelėmis. Bet šitas integralas yra tas teoretikų darbas, kurį mes galime prie šito prisidėti. Dabar į tame džet įrenginyje yra sukurta atominių duomenų bazė. Tik reikia pasakyti, kad kadangi gal nebuvo tokio didelio poreikio ir nebuvo tų galimybių, tiksliau kitų šalių mokslininkai neturėjo tokių galimybių, kokias mes turime, tai ten visus lengvus tokius, kaip anglis, berilis, boras, ten degonis, azotas, visų šitų atomų ir jų jonų charakteristikos buvo suskaičiuotos. Ne tik tai ten bangų irgi energijos šuolio tikimybės, bet ir visokius skerstuvai, ionizacijos sužadimo ir sudėti į tą tokią duomenų bazę ADAS. O mums, mes, Vilniaus universiteto teoretikai, mes tik tai ėmėsi daryti tai, ko kiti nedarė. Bet reikia pasakyti, kad ir tas Wolframas, kai nuo jo atplėšinėja elektronus, va čia Z3-74, jo turinti vieną atvirą elektronų sluoksnį konfiguracija pagrindinė yra. Tai, kai mes atplėšinėsim šituos elektronus iš šonus, mes aišku vėl pasieksime tokias konfiguracijas, kurios yra paprastos, kur nedaug lygmenų, ir tos dalykus yra skaičiuoja kitų šalių mokslininkų. Kadangi atlikti eksperimentus su daugiakrūviais jonais ir išmatuoti jų spektroskopinės charakteristikas kartais eksperimentiškai būna neįmanoma, todėl ir keliami tarp kitų labai aukšti tikslumo reikalavimai, patikimumo reikalavimai, jos eksperimentus pavaduojantiems teorijos skaičiavimams.
Nu, va, tokius darbus dirbam, dabar jūsų iliustracijų galiu parodyti, kad čia, kaip atrodo, tie mūsų suskaičiuotės. Energijos tik lygmenis, aš nekalbu apie šuolius tarp šitų lygmenų, kas čia darytųsi, bet ten, kur va yra, o čia kiekvienas būknelis reiškia energijos lygmenį. Eksperimentiškai gerų geriausia, jeigu būna va keletas žemiausių pamatuota. O šitie visi yra suskaičiuoti teoriškai, čia ten, kur susilieja linijos, tai jų lygmenų yra didžiuliai tankiai, tarp kitko, čia jokio elektroninio, kaip kitko, 4D2, 4D. Kiek čia gyvenu, tai iš esmės ir svarbu. Tai va šitą pagrindinį savo pranešimą pabaigiau, dėkuoju už dėmesį, bet dabar norėčiau dar sujaukti jūsų smegenis. Ačiū iš ką gėsinti. Man gali pagelbėti, aš noriu čia pademonstruoti knygą. Kadangi jūs jaunas žmogus, jums visų laukia ateitis, aš norėčiau, kad Rifkės knygą man išsiųstų. O Džeremija Rifkė knyga, kuri yra trečioji pramonės revoliucija, kurią kaip jauniesiems energetikams jūs siūlau mums paskaityti. O knygą aš pareklamuoju visiems, bet žmogus labai nenori mano kolegų šito visai girdėti, tai reklamuoju ją tokiu būdu. Kai Vokietijos kanclerė Angela Merkel uždarė savo branduolines elektrines, nu galvoju, palaukit, jums pritrūks energijos ir jūs jas vėl įsijungs. Tačiau, kai skaičiu šitą knygą, supratau, kad jie niekad jų neįjungs. Ir šitą, nes pati kanclerė yra fizikė ir labai greitai pagavo idėją. Tai yra naujosios energetikos idėja. Tai aš manyčiau, kad, o jau principas yra, iki šiol dvi dominavęs principas yra to, kad energija gaminama centralizuotai ir paskirstoma į tinklą. Tai čia pagrindinė idėja yra, kad gamina visi ir dalinasi tarpusavyje. Tai manyčiau, kad, bet suprantat, mes lietuvaičiai esam per daug neturtingi, kad galėtume daryti tai, ką šiemet sudaro vokiečiai. Lietuvačiai dar yra per daug godus, kad suprantu, tai ne vokiečiai, kurie gali atsipirkimą nukelti per 20 metų. Lietuvačiams reikia, kad čia greitai per 5 metus jau gautų pelną, ir renginiai atsipirko ir jau gautų pelną. Tai šitą, tai mums iš idėjos reikėtų dar pasistatyti branduolinę elektrinę, kaip aš manau, mano tokia idėja yra, ir ją reikia statyti dėl kelių priežasčių. Pirmas dalykas, mes turim infrastruktūrą, antras dalykas, mes turim kruomenio hidroakumulacinę elektrinę, trečias dalykas, mes turime dar specialistus. Ir mums, palyginus su kitomis šalimis, tai palyginus būtų ir pigiau, ir kaip sakoma dabar, kaip iš mūsų premjero Butkevičiaus išgirdau, elektrinė reikalinga elektros tinklų tiekimo stabilizavimui. Bet reikėtų vis tik tai knygelę pasiskaityti, kad būtų aišku, apie ką aš čia kalbu. Ir tai iš tikrųjų būtų mums didžiulės darbo vietų perspektyvos. Ar galėsim su knygelė pasibėgti? Dabar šitą knygelę aš galiu įrašyti jums atiduoti. Iš tikrųjų yra Lietuvos mokslo akademijos svetainėje. Ir iš ten galima atsisiųsti elektroniškai. Šiaip tai aš ją gavau, dariau vieną pranešimą mokslo akademiją, padovanojo man tą knygelę, padovanojo 5 knygelės, vos persinešiau, gana stovus. Ja paskaičiau paskutinę ir vis tik tai man, aš nesusižavėjau tarp kitko. Ir tada rašau į mokslo akademiją, va, gavau dovanų knygelę, gal galima gauti daugiau, nes aš ją vienam savo doktorantui norėjau duoti paskaityti, kuris šiuo metu dirba valstybinė atominė elektrinė, nu jinai dar nėra, bet dar visgi bus kažkada pastatyta. Tai šita, tai man sako, va, yra svetainė, knygelės nemokamai, bet tiražas nedidelis, va, atsisiųskit. Tai aš galiu jums čia dabar perrašyti, bet aš sulaunuoju į Lietuvos mokslo akademijos svetainę ir kiekvienas gali atsisiųsti ją. Tarp kitko, tai yra alternatyva ir ateities energetikos, kur galėtumėt savo būrelėje paskui jums ją apdiskutuoti.
Jeigu yra klausimų, paklauskit. Nes aš esu pati atomatologijos specialistė. Dalyvaujam šituose projektuose su savo atominių skaičiavimo rezultatais, kurių tikslas yra panaudoti spektroskopinį plazmos diagnostiką. Bet pačios plazmos nemodeliuojam. Lietuvoje specialistų tokių nėra. Plazmos magneto hidrodinaminį modeliavimą kažkiek daro Lietuvos energetikos instituto darbuotojai, nes jie ten tos hidrodinaminius modeliavimus yra darę ir atominiai elektriniai. Lietuvos atominiai elektriniai. Tai va, tai tokie dalykai yra. Ar bus klausimų? Bet ką, kaip yra apie gyvenimą. Kaip ir apie gyvenimą. Galim pašnekėti apie bet ką. Nežinau, kiek jums čia suprantama, bet aš, kaip matot, formulį čia didelį nerašinėjau, kalbėjau bendrėjau frazėm. Dalykais yra sritis labai pati, mes jau čia valandą 5 minutės šnekamės. Manau, kad jau visi truputį pavargote. Labai malonu, kad jūs domitės. Ir aš manau, kad jūs savo darbo vietą susirasit. Ir vietą Lietuvoje. Bet jeigu jau norėtumėt kažką iš plazmos fizikos, tai net nelabai tiksliai galiu pasakyti, kas jums galėtų pavadovauti. Lietuvoje tokių specialistų nėra. Iš plazmos fizikos kursų taip pat niekas Vilniaus universitetų neskaito. O plazmos fizikos, žinau, kaip teorija tokia pat sudėtinga, kaip ir atomo teorija. Kai aš pasivarčiau, paskaičiau knygeles, aš supratau, kad vis tik tai ten yra labai daug dalykų, labai daug dalykų. Tai jeigu nebus klausimų, tai labai ačiū, kad atvykos, nepatingiau savo laiko indėlio. Ne, tai mes jums turim tokią padėką, prašau. Labai, labai, labai. Tai viskas dabar. Ačiū visiems, kad atėjo. Labai džiugu, kad šiandien mūsų tiek daug susirinko. Ir ypač tai gerai, kad atėjo ne vieną energetiką studijuojantys žmonės. Taigi, dabar mes ateity dar poro savaičių bėgį esame numatę kitą paskaitą. Tai irgi sekit naujienas, domėkitės. Bus informuoti, kai vyks.